Sveiki, su jumis Neringa Čeponė ir Marketingo meniu. Esu Lietuvos marketingo asociacijos valdybos narė ir Marketing Game strategijos sistemos kūrėja. O šiandien kalbinsiu prieš mane sėdinčią Ievą Venskuvienę, kuri dirba Ignitis grupės darbdavio įvaizdžio vadove. Ir tai yra viena iš tų vadovių, kuri retai kalba garsiai, apie kurią retai kalbama garsiai, bet jos darbo poveikis organizacijoje yra labai platus ir gilus. Ievos ilgametė patirtis versle ir organizacijose, kuriuose svarbu ne vien tik tai išorinė komunikacija, ar gražus pateikimas, ar pakuotė, bet ir strategiškai stiprus ir reikšmingi pokyčiai organizacijoje, kurie kuria sistemas, keičia kultūrą ir panašiai. Tai labas Ieva. Labas Neringa. Pasikalbėkime pirmiausia apie ne tik tavo poziciją, bet apie organizaciją, kurią atstovauji. Kas yra Ignitis grupė ir kokie pagrindiniai skaičiai ją gali reprezentuoti mūsų pirmoje dalyje, užkandžio dalyje? Gerai, žinoma. Labai džiaugiuosi šito klausimu, nes labai visi skirtingai supranta, kas yra Ignitis grupė. Vieniem tai yra nepriklausomas elektros tiekėjas, tai yra įmonė, iš kurios gaunam sąskaitas kiekvieną mėnesį. Kitiem tai yra ESO, tie, kurie nutrūksta elektra ir bėga skuba ją tiekti atgal. Iš tikrųjų, Ignitis grupė vienyje apie 50 skirtingų įmonių. Nevardinsiu visų jų, pagrindiniai prekiniai ženklai, kuriuos turbūt verta žinoti. Tai yra būtent tas Ignitis, kurį minėjau, nepriklausomas tiekėjas, Ignitis Renewables, kurie vysto ir valdo atsinaujinančios energetikos parkus, Ignitis gamyba su didžiausiais klasikiniais elektros generacijos pajėgumais, tai Kruonės, Kauno hidroelektrinė, Elektrėnų kompleksas. Kas toliau? Ignitis grupės paslaugų centras, kur dirbu ir aš, tai yra maždaug 600, gal net ir daugiau specialistų skirtingų funkcijų ir mes teikiam paslaugas visai grupiai. Turim, dabar galvokim toliau, ESO. Taip, turim Vilniaus kogeneracinę jėgainę, turim Kauno kogeneracinę jėgainę, tai yra begalė įmonių, begalė prekinių ženklų ir skirtingų auditorijų. Ir iš viso dabar jau kaip tik skaičiavom ir keičiam visur skaičius, tai jau 4800 su viršum darbuotojų. Tai ir esam visam Pabaltyje, nuo Lenkijos iki Suomijos. Suomijoje turim 2 darbuotojus. Wow, labai dideli skaičiai, visko daug. Pakalbėkim tada apie Ignitis grupę kaip darbdavį. Girdėjau, kad labai daug žmonių dirba, virš 4000. Kokios pagrindinės profesijos, ar galima sakyti, kad Ignityje galime sutikti visų profesijų atstovus? Principė taip, kai ir pati esu stovėjus karjeros dienose ir kai ateina studentai ir klausia, ko ieškot, tai sakom dažniausiai visko, išskyrus turbūt sveikatos specialistų, grožio industrijos ekspertų ir taip toliau. Pagrindinis turbūt fokusas mūsų yra iš tikrųjų inžinerija, bet neapsiribojam tuo. Turim virš 60 specialistų teisininkų komandą, IT specialistų apie 300, tai vien HR yra virš 60, jau nekalbu rinkodaros ir komunikacijos. Inžinierių tai jau skaičiuojam tūkstančiais. Pačias profesijas kažkada turėjom tokį norą pasidaryti profesijų biblioteką, kad padėtų patiem tėvams truputį kalbėtis su vaikais apie kokios yra profesijos, kokios yra galimos profesijos, nes dažniausiai vaikai apsiriboja tai ką mato. Tai pas mus yra virš 100 skirtingų profesijų, apie kurias galima kalbėti. Dar šito projekto neįgyventinom, dar nepadėjom į lentynas, bet tiesiog labai imtis didžiulės, nes mes kaip pamatėm patys virš 100 visiškai skirtingų profesijų, kurias reikėtų aprašyti, tai buvo toks, okei. Gerai, virš 100 profesijų, tai ar galima ar teisinga būtų užduoti tokį klausimą, kaip atrodo darbas Ignityje, kuo skiriasi darbas Ignityje nuo kitų organizacijų? Ar galima pamatuoti? Ar tai yra visiškai skirtingai priklauso nuo to, kokioje įmonėje dirbi ar kokią veiklą vykdai? Ignitis grupė yra valstybės kontroliuojama energetikos įmonių grupė, didysis akcijų paketas mūsų priklauso valstybei, tai įneša irgi tam tikrų dalykų. Energetikos sektorius yra reguliuojamas, tai irgi labai iš tikrųjų veikia tą kasdienį darbą, nes tu negali taip galbūt greit reaguoti į ten kažkokius, pavyzdžiui, iš mūsų srities rinkodarinius komunikacinius dalykus, nes turi įsivertinti ir rizikas ir žalas,
ką tai gali padaryti tavo kažkoks žingsnis ir taip pat atitinkamai su visais projektais. Tu turi įsivertinti, kokį poveikį tu gali padaryti valstybei, nacionaliniam energetikos saugumui ir taip toliau. Tai tikrai skiriasi nuo to turbūt, jeigu dirbtų, nežinau, Vilniaus gatvės apšvietime inžinierium ir jeigu tu dirbtum Kruonyje inžinierium, tai yra visiškai skirtingo poveikio darbai, nors ta pati inžinerija. Tai tikrai skiriasi. Ir atitinkamai kiekvienos iš tų įmonių, kurias aš vardinau, jos irgi turi savitą šiek tiek kultūras, susiformavusias metų bėgyje, nes Ignitis, mes skaičiuojame, jau gyvuoja 88 metus. Per tuos metus labai keitėsi tie pavadinimai nuo AB Elektra, Lietuvos Energija ir taip toliau, ir dabar turim Ignitis grupę. Tai, o istorinis tas palikimas vis tiek yra. Pavyzdžiui, šiais metais turėjom vieną darbuotoją, kuriam sukako 50 metų stažo jubiliejus. Tai formuoja įmonę, kokia jinai yra, kokia jos kultūra, kokie tradicijos, įpročiai ir taip toliau. Mes šioje studijoje nekartą kalbėjome apie prekės ženklo keitimą. Ir kai dabar išvardinai tiek prekių ženklų, tai prieš kiek metų įvyko tas didysis pokytis, kai Ignitis tapo Igničiu ir ką realiai simbolizavo prekės ženklo atnaujinimas, nes esam kalbėję, kad jeigu prekės ženklo atnaujinimas yra tik tai išorinis logotipo atnaujinimas, tai yra klaida, nedarykite to. Tai koks pokytis iš tikrųjų kokį pokytį simbolizavo šis veiksmas? Taip, tai manęs tada nebuvo, tai negaliu kalbėti labai stipriai už kolegas. Pats pokytis įvyko, jeigu gerai prisimenu, maždaug apie 7 metai atgal. Ir tai buvo tas pavadinimo keitimas susijęs su tuo, kad buvo sujungtos tos visos energetikos įmonės po vienu pavadinimu Ignitis. Po Ignitis grupės pavadinimu. Tai didžiulis struktūrinis pokytis, valdysenos pokyčiai ir taip toliau, nes anksčiau tai buvo visiškai atskirai veikiančios organizacijos su visiškai skirtingom kultūrom ir čia buvo didelis kultūrinis šiftas, kai nuo ten skirtingų švenčių, netgi kalėdinių, pereinam prie vieno grupės gimtadienio, vieno bendro renginio. Tai labai daug tokių dalykų, nuo kaip skirtingai ugdomi yra vadovai kiekvienoje iš tų įmonių, pereinama prie centralizuoto ugdymo, prie centralizuotų sistemų, vieno intraneto. Tai didžiulis pokytis, kuris buvo pažymėtas tuo finaliniu turbūt žingsniu, tai yra naujų prekinių ženklų. Pradedame antrą laidos dalį, kur marketingo meniu pristatomas pagrindinis patiekalas, o pagrindinis patiekalas šiandien yra darbdavio įvaizdis. Ir toks terminas kaip darbdavio įvaizdis atsirado ne taip jau ir seniai. Kažkada įmonės Lietuvoje tiesiog duodavo skelbimus ir kviesdavo žmonės dirbti, tarsi pasirinkimą darytų vien tik tai darbdavys, o šiandien mes turime kitokią situaciją, kad renkasi tikrai ir darbdavys, ir darbuotojas lygiai taip pat. Ir kuo aukštesnių kompetencijų tas darbuotojas, tuo labiau jisai testuoja darbdavį jau atrankos momentu ir netgi bandomasis laikotarpis yra skirtas abiejoms pusėms. Tai Ieva, papasakok, kaip tu supranti, kas yra darbdavio įvaizdis ir ar tikrai teisingas pavadinimas, nes angliškai tai yra employer branding, darbdavio prekės ženklas tarsi, kuris atrodo truputėlį daugiau ir giliau apima negu vien tik tai įvaizdis. Tai kokios tavo mintis dėl šio termino? Tai pritariu, tas terminas, aš šiaip stengiuosi nevartoti lietuviškai, turbūt net ataskaitas ruošdama aš naudoju anglų kalbą, pas mus organizacija dvikalbė, galima rengti viską ir anglų kalbą, nes daug aiškiau galima prašyti dalykus. Tai kaip aš suprantu tą darbdavio įvaizdį, tai labiau kaip darbuotojams skirtą prekės ženklo formavimą. Nes jeigu mes turim prekės ženklą, produktinį prekės ženklą, jo tikslas realiai yra koks? Pritraukti klientus ir juos išlaikyti. Taip, labai jeigu bukai. Tai darbdavio įvaizdžio tikslas yra visiškai toks pats. Pritraukti kandidatus, konvertuoti juos į klientus, tai yra darbuotojus, ir juos išlaikyti. Tai skirtumas tik tai yra tas, kad pritraukiant klientus mes norim jų kuo daugiau, ir kuo daugiau jų išlaikyti ir scailint,
o su darbuotojais mes norim to vieno. Tai tas toks piltuvėlis tiesiog gaunasi, reikia labiau dirbti ir valdyti piltuvėlį, kad nebūtų viršus jo itin platus ir didelis. Jeigu mes labai daug kandidatų pritrauksim, vis tiek samdysim tą vieną, tai reiškia, mes visus tinkamus kitus išmesim pro langą ir kitą kartą, kai norėsim samdyti, gal jau tie tinkami nebekandidatuos, nes mes juos pirmą kartą išmetam pro langą. Tai va čia atsiranda tas žavesys darbdavio įvaizdžio šitos srities, kuris bent jau mane ir pakerėjo, kad čia daug daugiau tokių mikro niuansų, kur taikė atrodo tas pačius principus, bet turi daug labiau taip strategiškai galvot, kad nepasidaryti, nes nepersišaut savo kojos. Apie tuos niuansus, mikro niuansus mes tikrai pakalbėsim, bet man naujas klausimas kilo. Darbdavio prekės ženklas ir prekės ženklas vartotojam. Ar jie labai susiję yra, ar gali būti labai geras darbdavys ir vidutinis prekės ženklas klientam? Ar čia yra tiesioginė koreliacija? Kaip tu matai? Yra tiesioginė koreliacija, remiantis duomenim, tyrimais tikrai yra tiesioginė koreliacija. Ir galbūt aš net labiau sakyčiau, kad darbdavio įvaizdis turi daugiau gal net įtakos reputacijai, nes priklausomai kaip rūpinasi darbdavys savo darbuotojais, kaip su jais bendrauja, kaip elgiasi, tai paskui tiesiog atitinkamai atsispindi ir reputacijai. Nežinau, ar gali būti taip, kad bus jau labai blogas kažkoks produktas ir labai geras darbdavys. Čia toks paraleliniai visatui turbūt kažkur plaukiojantis, bet jie tarpusavį labai susiję. Tam tikrais momentais tikrai gali darbdavio įvaizdis ištempti įmonės reputaciją, tam tikrais produktinis, galbūt kažkoks proveržis, inovacija gali kilstelėti ir darbdavio įvaizdį, padarys taip patrauklių darbdavių. Kaip, pavyzdžiui, yra Vintedas, tai vien dėl to, kad pirmas startuolis, jis vis dar muša visus darbdavių įvaizdžių tyrimų rekordus, nors jau dabar tai yra iš tikrųjų kaip standartinė korporacija, jau ten nebėra tų startupo vaibo tokio labai didelio, koks jis buvo pradžioj, bet tas inovacinis produktinis proveržis paliko labai didelį kabliuką ir darbdavio įvaizdžiui. Tai Ieva, gal galėtum tada dar papasakoti apie savo darbą. Kaip atrodo tavo darbas, kuo tu rūpinėsi, už ką esi atsakinga ir kaip tu sukuri tą pokytį ar poveikį visai plačiai organizacijai? Įpareigojantis klausimas toks. Tai paprastinkim, padalinkim, dramblį valgykim gabaliukais. Paimkime tavo darbo savaitę, kaip jinai atrodo. Ar jinai kaskart skirtinga, ar kokie tavo darbai? Kaskart skirtinga ir iš tikrųjų pas mus organizacijoje tai važinėjimas taip kaip amerikietiškais kalneliais. Tai yra labai greitas, labai reaktyvus darbas. Aš bent jau suprantu ir priimu darbdavio įvaizdį ir savo darbo, kaip pasakyti, tikslą, prasmę organizacijai. Mano tikslas yra užtikrinti tinkamo kandidatų pipeline, tą viršūnę, vadinkim, reikiamą kiekį, kad jis būtų nei per didelis, nei per mažas. Tai mes turim labai didelę sinergiją su talentų pritraukimo komanda. Sekam tuos pačius KPIs, turim šiais metais tuos pačius tikslus, kad tiesiog abi komandos būtų on the same page. Tai va čia tai pritraukiam, tiesiog pipeline viršui tinkamai kandidatai, tada, kad įvyktų tos konversijos ir paskui su išlaikymu darbuotojų, jau tada yra sinergijos su kitais skyriais. Tai nėra, kad darbdavio įvaizdis, žinau, kad smulkesnės organizacijos tikrai darbdavio įvaizdis rūpinas ir renginiais, ir nuotaikom, ir išlaikymo problematikom. Mes esam mūsų organizacijų labiau kaip konsultacinis mechanizmas ir paskui tada pipeline apačia gaunasi. Kas pipeline apačioj, tai aš visą laiką sakau, tai yra ambasadoriai. Nesvarbu, ar tai yra išeinantis iš organizacijos, ar tai jau likę, bet tie tokie, kurie konvertuojasi į tuos, jeigu matuotume NPS-o, promoterius, kurie rekomenduotų, nesvarbu, ar išeina, ar dirba organizacijoje, kad ją rekomenduotų. Tai būtent jie vadinami ambasadoriai. Aš dabar klausydama tavęs labai suprantu, man labai natūralu su tavim kalbėtis ir įterpti kas antrą anglišką žodį. Bet suprasdama, kad mes kalbame eteryje, pagalvoju, kad galim kai kam skambėti, kaip mano vaikai kalba su manim apie kokius nors žaidimus. Ir aš išklausiusi jų sakinį, sakau, o dabar pasakyk viską lietuviškai. Ir tikrai prapliūpsta juokais, laužo galvą, laužo liežuvį tam, kad viską pasakyti lietuviškai. Tai noriu pasiteisinti ir paaiškinti šiek tiek klausytojam, kad ir marketinge, ir
darbdavio įvaizdyje dirbant labai daug yra tų angliškų terminų, kurių tiesiog mum labai sunku būtų išversti į lietuvių kalbą, bet aš šiek tiek padėsiu. Tai pipeline yra piltuvėlis. Taip, pipeline yra piltuvėlis. NPS, kas nėra susidūrę su darbdavio įvaizdžiu ar nedaro tokių tyrimų, tai yra Net Promoter Score, tai yra rekomendavimo rodiklis, kiek žmonių rekomenduotų šiuo atveju dirbti įmonėje, o kai klientus matuojame, kiek žmonių rekomenduotų pirkti iš jūsų įmonės prekes ar paslaugas. Ir šis rodiklis yra vienas iš populiariausių, toks kaip vienetas, kuriuo gali visas įmonės matuoti, kad ir kuo jos užsiema, net ir darbdavio įvaizdį. Ir jis yra nuo -100 iki +100. Tai tokios detalės, kurios mums jau yra labai aišku, bet kartais klausytojams gali kilti klausimų. Tai dar tada apie tuos KPIs, kas yra Key Performance Indicator, tai yra pagrindiniai rodikliai, kurie rodo, kaip gerai mes dirbame. Sutarti tikslai, pagal ką matuojame savo darbą. Tai kokie tie tikslai, neprašau įvardinti skaičiais, bet tiesiog ką labiausiai jūs matuojate kartu su personalo skyriumi ar tiesiog jūsų komandoje? Matuojam daug. Čia iš tikrųjų viena iš didesnių, yra dvi problemos darbdavio įvaizdį, kai susiduriam su specialistais, nes aš daug kalbuosi su iš kitų įmonių ir esu konferencijoje buvus ir mes susiduriam su tokiais dalykais. Ką matuoti, kad matyti teisingai, kokius dalykus, nes yra labai daug rodiklių, gali matuoti nuo A iki Z. Ir tada kitas, kaip turėti matyti visą tą vaizdą, to piltuvėlio būtent, nes yra labai daug sistemų, ir labai sunku susekti dėl visų GDPR dalykų. tai yra tokios dvi esminės problemos, kaip matyti pilną piltuvėlį ir KPIs. Tai ką mes tokie esminiai, turbūt pagrindiniai, kuriuos aš žiūriu, tai irgi per piltuvėlį einant. Tai pirmas, tai žiūriu srautą į mūsų karjeros svetainę. Nes tikrai eina srautai ir visus CV bankas, CV marketas, LinkedInas ir taip toliau. Bet mes ten vertinam, kad ten jau eina žmonės ieškoti tiesiog darbo. Tie, kurie ateina į Ignitis grupės karjeros svetainę, tai jie jau ateina ieškoti Ignitis grupėje darbo ir jau jie yra tokie šiltesni, vadinkim, kandidatai, pasiruošę kandidatuoti galbūt. Tai mums labai svarbu ir užsitikrinti tą pakankamai didelį būtent šių žmonių srautą. Tai žiūrim šitą. Tokį, atrodo paprastas rodiklis, bet tikrai mums labai indikuoja tada ir paskui žiūrim, kiek turim vidutiniškai kandidatų per atranką. Visiškai neveikia, jeigu žiūrėsim per, nežinau, ten kažkokiam kategorijom plačiom. Žiūrim konkrečiai per tam tikras atrankų grupės. Tai jeigu IT programuotojai, žiūrim tik IT programuotojus, nes mes ten bandėm kažkada tiesiog per įmonės žiūrėjau, tai išsivedam tokį vidutinę temperatūrą visos ligoninės ir kaip viskas gerai. O paskui ateina vadovai ir sako, žinok, negerai, mes čia nepristraukėm, čia turėjau 3 kandidatus ir tada supranti, okei, tai vienoje vietoje 100 kandidatų, kitoje 3 išsivedam vidurkių, wow. Tai labai dabar žiūrim tokius tikrai labai per pozicijas, per kategorijas tą kandidatų kiekį sekam ir stengiamės jį valdyti, kad jeigu kažkur per daug, tai mažinam pastangas, kur per mažai ten didinam. Tai šitie dalykai. Žiūrim vidinę NPS, kaip minėjau, tai tikrai kas ketvirtį matuojam ir sekam ir paskui ankstyvoji kaita, irgi labai geras rodiklis lūkesčių suvaldymui. Tai yra, jeigu mes įsidarbinam darbuotojų, jeigu išeina per 3 mėnesius, tai nesutapo, kažkas netiko mes netikom žmogui ar žmogus mum, bet jeigu išėjo nuo 3 mėnesių iki 1 metų, tai reiškia kažkas jau lūkesčiai buvo nesuvaldyti, kažkas įvyko ne taip. Tai čia yra labai svarbus tas rodiklis, kuris gali padėti surasti kažkokius kabliukus ar kelioniai darbuotojo, ar įvaizdžio dalykuose. Dabar noriu pakamantinėti, kaip pasiekti tuos gerus darbdavio įvaizdžio rodiklius. Kaip užtikrinti, kad turime pakankamai kandidatų, prisitraukti kokybiškų kandidatų, konvertuoti ir laimingai palydėti ne tik į tą kelionę kelių mėnesių bandomojo laikotarpio, bet kad kartu dirbtume kuo ilgiau. Ar gali atskleisti kelias paslaptis, kaip tai pavyksta? Paslapčių nėra. Aš visą laiką sakau, svarbiausia
nemeluoti. Tai jeigu mes eisime ankstyvosios kaitos rodiklį, labai lengva užburt kandidatų akis, išrinkti iš savo darbo dienų tik gražius momentus, tuos, kai mes visi laimingi, kai vadovai laimingi, kai viskas puiku ir užburti, uždėti tuos rožinius akinius, tikrai lengva. Galima ant to pastatyti ir įvaizdžio kampanijas, pačias gražiausias, sukurti pačius kiečiausius klipus, kaip greitai tai subliukš per pirmas 3 dienas, kai ateis darbuotojas dirbti. Tai pirmas dalykas, ką aš visą laiką sakau, nemeluoti apie tai, apie ką yra šita organizacija. Jeigu yra organizacija skirta parduoti, lūpdažius ir jų tikslas parduoti tų lūpdažių kuo daugiau, jam visiškai nesvarbu, ar tais lūpdažiais moteris dažysis, ar tais lūpdažiais ten nepakenks planetai, jie nori parduoti tik kuo daugiau. Tai ir nemeluoti ir tada gal sakyti, kad mums svarbu pelnas, mes orientuoti į pelną, norim užsiauginti, o paskui tada darysim kažką kito. Čia kalbu būtent apie darbdavio prekės ženklą, produktams galbūt reikėtų šiek tiek kitaip šiftinti, bet mano tas yra būtent per atvirumą ir nemelavimą. Tai čia ta didžiausia paslaptis, išsigryninti apie ką yra, būtent tas darbdavio vertės pasiūlymas, tas sloganas jau toks keiksmažodis galbūt, bet nuo to viskas ir prasideda. Ir paskui tada suprasti, o kokių darbuotojų ieškoma. Labai dažnai įmonės eina į universitetus, mums čia reikia dirbti su jaunimu, pritraukti jaunimo, o per visus metus nebūna nei vieno darbo skelbimo skirto jaunam specialistui be patirties. Minimalus patirties kiekis 2 metai. Tai tada reikia įsivertinti, kodėl mes dirbam su to jaunimu, jeigu mes nesamdom. Reikia labai žinoti tada, į kokią kategoriją mes orientuojamės ir eiti pas ją. Ir tokie būna dažnai skaudus momentai, aš ir pati esu savo keliai praėjus, kai praryji tą piliulę, nes neveikia tie tradiciniai keliai ir turi įsivertinti, kad negali būti tavo tikslinė auditorija visi nuo 18 iki 60 Vilniaus gyventojai, vyrai, moteris ir taip toliau. Turi labai aiškiai žinoti, kas yra, ką samdysi, ko reikia, kokių specialybių, kartais net charakterio savybių, kad tiktų toj komandai. Ir tada žiūrėti, kur tokie žmonės yra ir kaip juos pasiekti. Tai man klausant kilo gal 5 klausimai. Tai aš pabandysiu keletą. Kai sakai, kad reikia įsivertinti, ko ieškom, labai pritariu. Tai vienas dalykas, kad labai žinom, ką žmogus turi daryti. Profesija, koks jo darbas, kokios tikslus pasiekti, bet kaip pačiupinėti jo charakterį, kaip atpažinti, koksgi tas darbuotojas tiks mūsų komandoje. Pagal ką matuoti? Ar čia tiesiog turi būti atrankisto jausmas, psichologiniai momentai, kuriuos jis turi pagauti, ar kažkokius testus atliekate, ar varneles tiesiog sužymite ties 3 savybėm? Tai didžiosios organizacijos, skaitant mus, mes turim psichologinius testus, tai tikrai yra didžiulė pagalba. Kas turi nuspręsti, tai manau tikrai neatrankistas, o samdantis vadovas, kuriam paskui reikės dirbti. Tai ir samdantis vadovas, jeigu jis turi komandą jau ir jis toj komandai turi, pavyzdžiui, 2 žvaigždes, 2 lyderius, kurie nori vertikalios karjeros ir taip toliau, ten plėšos ardosi, turi ten kitas charakterio savybės, jis turi žiūrėti, kaip užpildyti tada, ko reikia dar, kad viduje nekonkuruotų, arba atsirastų tiesiog ta sveika konkurencija ir tada pagal tai ir kreipti. Man atrodo, čia yra vadovo darbas su savim pradžiai, su savo lyderystės savybėm, kad įsivertinti, kaip tą komandą toliau auginti, ko man reikia iš tos komandos. Ar man reikia, kad jie neštų inovacijas, ar man reikia, kad jie dabar 20 metų stabiliai dirbtų. Tai ir labai tada priklausys, kokius žmonės mes imsim. Karštas klausimas. Ar tiesa, kad ateiname dėl vadovo ir išeiname dėl vadovo? Dalinai taip. Ateiname turbūt dėl finansinių paskatų dažniausiai, nes matom viską labiau taip, kaip norim matyti ir pateikia tiek vadovas save galbūt irgi geriau negu nori. O išeinam taip dažnai dėl vadovo. Apie darbdavio įvaizdį dar. Tikrai ne kiekviena organizacija gali sau leisti ir turi žmogų dedikuotą ar net komandą dedikuotą dirbti vien su šia dalimi. Tai kartais būna priskirta kitai komandai ir kitų profesijų žmonėm. Tai pakalbėkim bendrai apie tą temą. Darbdavio įvaizdis. Ar personalo, ar komunikacijos, ar marketingo dalykas? Kur geriau tu jį padėtum? Ar visi turėtų turėti kažką atskiro, vien tik tai dirbti su darbdavio įvaizdžiu?
Jeigu tikrai suprantu, kad turėti darbdavio įvaizdžio specialistą, tai yra tokia prabangos pozicija, jau arba turi pakankamai samdyti, nes, pavyzdžiui, pas mus visą laiką būna nuo 100 iki 200 atvirų atrankų, tai per metus virš 1000 pasamdoma naujų darbuotojų, tai atitinkamos imtis. Jeigu nėra tokių kiekių, tai tikrai nėra poreikio tokiam specialistam. Atsakomybės aš išdalinčiau būtent visom 3 šalim, kurias tu išvardinai. Ir, pavyzdžiui, mes organizacijoje dirbam rankon tarp visų 3, ta prasme, funkcijų, kaip čia pasakius, mes esam HR, mes dirbam su talentų pritraukimo komandom, su atlygio ir motyvacijos komandom ir atitinkamai mes savo kampanijas deriname su rinkodaros komanda, savo kažkokius pranešimus spaudai su komunikacijos komanda, nes reikia žiūrėti ir bendrą prekinę ženklą ir kaip vienas kitam gali padėti. Tai jeigu neįmanoma turėti atskiro specialisto ir jo kartais tikrai nereikia, tai tada reikėtų po 0,1 etato iš kiekvieno skyriaus tam paskirti ir kad jie dirbtų drauge. Aš noriu dar tiesesnio atsakymo. Todėl paklausiu kitaip, kaip per tardymą. Ieva, tu pati esi iš marketingo gimusi. Ir aš tave pažįstu kaip labai stiprią marketingistę. Ir akademinių žinių turint, ir praktinių žinių. Marketingas, komunikacija, prekės ženklas, viskas nuo pagrindo iki viršaus. Ir dabar šiandien tu dirbi personalo dalyje, personalo komandoje su darbdavio įvaizdžiu. Kiek tau pačiai marketingas padeda, ar tu sakytum, kad tai beveik nebe taip reikalinga man, aš dabar dirbu su darbdavio įvaizdžiu, visai kitus dalykus darau? Darbdavio įvaizdis yra tas pats marketingas, mes tik tai kitą produktą, kaip pasakyti, pardavinėjam. Pardavinėjam ne lūpdažius, o pardavinėjam darbo pozicijas. Tai visos tos žinios, ką aš turiu, jos yra visiškai analogiškai pritaikoma čia, tik turi labiau strategiškai pagalvoti, negali taip vadovėliškai eiti tiesiog. Bet man tai yra labai labai apie tą patį. Ir tada grįžtant prie tavo praeito klausimo, tai gal tikslingiausia visas kompetencijas geriausias, tai turi būtent rinkodaros žmonės. Bet ko rinkodaros žmonės dažnai neturi, tai gylio, kuri turi HR žmonės. Tai va čia ir ta sinergija yra būtina. Nes rinkodara gali nueiti į gerą, kokybišką, gražią kampaniją, kuri neturės pagrindimo. tą pagrindimą atneš HR žmonės, nes jie dirba su žmonėm. Jie žino, kas yra tas tikrasis darbdavio vertės pasiūlymas. Tai ketvirtoji dalis - šefo patarimas. Tai pabandysime ištraukti iš Ievos Ignitis grupės darbdavio įvaizdžio vadovės, kokie receptai geriausiai veikia, kuriant darbdavio įvaizdį, kuriant, formuojant kultūrinį pokytį ir užtikrinant organizacijos tikslus. Tai prieš tai dalyje tu kelis kartus paminėjai, kad neverta daryti labai gražių įvaizdinių klipų ir per gražiai komunikuoti apie organizaciją, nes atėjus turbūt rasime visko. Tai yra natūralu, daugybė žmonių, organizacija vis tiek turi savo tikslus, procesus. Bet aš tikrai mačiau labai gražių videoklipų darbdavio įvaizdžio. Todėl apverčiu truputėlį klausimą ir klausiu, tai kur tie negražūs klipai? Ką daryti su negražia komunikacija? Ar jai tiesiog yra ne vieta ir nelaikas išorėje ir pasakote, kai jau priviliojate žmogų medumi, kad čia, žinok, truputėlį bus visko? Tai ne viskas klipais būna matoma, tai va čia atsijungia grožis šitos srities, nes taip reikia turėti 1-2 įvaizdinius klipus, tos tokius, kur leisim per konferencijas ar kažkokias karjeros muges ekranus sėdėsim taip. Kitas dalykas, tai galinti savo žmonės kalbėti, leisti jiem dalinti savo istorijom, negražinti tų istorijų, neglūdinti, suteikti galbūt tiesiog įrankius, žinias, tokias pamatinės komunikacinės žinias ir galinti juos dalintis, pasakoti apie organizaciją, eiti į universitetus, eiti į ten kažkokias konferencijas, rašyti LinkedIn'e tam pačiam. Tai va čia ateina ir čia yra didžiulis, labai labai stiprus darbdavio įvaizdžio ginklas, pasakykime, komunikacinis ginklas, komunikacinis įrankis, įgalinant savo darbuotojus, kurie ir atneša tą tiesą, kurie ir parodo, kurie kalbėdami per savo prizmę, savo perspektyvą, jie ir kuria tą darbdavio įvaizdį labai atvirai tokiu, koks jis yra.
Darbdavio įvaizdis tikrai prasideda nuo žmonių, bet tuo pačiu tavo darbas yra ir formuoti, truputėlį nukreipti. Tai kiek iš tikrųjų tie žmonės kuria, o kiek jie yra įtraukiami į tam tikrą kultūrą, edukuojami, keičiami, mokinami, ugdomi, kaip reikia dirbti, kaip kurti atmosferą, kaip jaustis, kad tas darbas būtų geriausiai įmanomai padarytas. Tai turbūt mano kaip specialisto pareiga yra tą tokį, dabar irgi pavartosiu anglicizmą, spotlightą, nukreipti į tinkamą pusę. Tai jeigu mes galinam darbuotojus rašyti ir nepribojam, kad dabar, nežinau, samdysim IT, tai rašo tik IT, visi kiti tylit. Tai ne, galinam visus, bet mes galim savo veiksmais uždėti tam tikrą akcentą į kažkurią pusę. Pavyzdžiui, tada kuriant irgi kažkokius klipus, istorijas iš gyvenimo, išeinant į kažkokius renginius, fokusuotus į tą auditoriją, mes sutelksim daugiau dėmesio būtent tai pačiai sričiai. Tuo pačiu mes nepaleidžiam ir, kaip pasakyti, badelio už kitų visų, nes kažkada užsisamdysim vieną pusę, reikės kitoj šiek tiek to pastiprinimo. Tai labai viskas susiję. Tai va čia atsiranda toks žongliravimas, galbūt įrankiais. Kartais įsijungia ir samdos marketingo visą priemonės ir taktikos, kur yra visiškai atskiras laukas ir tikrai didelė mūsų darbo dalis eina tenai, kur jau chirurginiu tikslumu mes taikom, ieškom kanalų, ieškom žinučių, dirbam su banerių dizainais ir ten keišam spalvytės ir moteris su vyrais maišom baneriuose ir žiūrim, kuris daugiau ten atneš mums kokių kandidatų. Tai ten visai kitas laukas. Tai visiškai teisingai, apie ką kalbame, tą padidiname. Tai komunikacija labai padeda sudėti tuos taškus, kiek tavo darbe yra vidinės komunikacijos, darbo su vidumi, kad tuos taškus sudėlioti, padidinti, sureikšminti gerasias praktikas, o kiek yra išorinės komunikacijos tam, kad pritraukti kandidatų, nes darbdavio įvaizdžio tie klientai, kaip mes sakome, yra tiek potencialūs kandidatai, tiek tie žmonės, kurie dirba. Tai labai džiaugiuosi, mes turim tikrai labai stiprią vidinės komunikacijos komandą. Tai mums nėra poreikio labai stipriai dirbti kaip komandai, kaip specialistams su vidinė komunikacija. Mes dirbam labai dideliai sinergijai, mes turim bendrų projektų, tų pačių komunikacinių su vidinė komunikacija, bet jie tikrai labai stipriai laiko šitą rolę, tai mes fokusuojamės labiau į išorinę, būtent į pritraukimą. Tai, bet čia yra mūsų organizacijos specifika. Tikrai, jeigu tai būtų mažesnė organizacija, tikėtina, kad reikėtų žongliruoti ir tą. Bet tikrai visi veiksmai, projektai būna labai susiderinami tarpusavyje, kad neužminti vieni kitiem ant kojų, nepradėtų dubliuoti kažkokių žinučių projektų ir taip toliau. Ir tai va toks būna susidirbimas. Gerai, kadangi paskutinė šita tema ir dalis yra šefo patarimas, tai labai noriu, kad patartum nuo savęs asmeniškai, ne kaip darbdavio įvaizdžio vadovė, o kaip Ieva Venskuvienė pagal savo patirtį. Ką tau reiškia geras darbdavys? Kaip tau sekasi suderinti savo augimą ir motinystę, ir savo augimą, vaikų auginimą? Pagal ką tu matuoji, kad tau čia yra gera dirbti? Labai banaliai nuskambėsiu, bet aš darbdavį jau dabar, tikrai skaičiuojant 10-metį turbūt rinkoje, renkuosi vertybinių pagrindų. Tai turiu tą prabangą, galima sakyti, ir man yra labai svarbu, nes man atrodo komunikacijos, rinkodaros, darbdavio įvaizdžio žmonės, jie eina pardavinėti. Šiuo atveju aš pardavinėju įmonę, darbo vietas, aš turiu tikėti, aš turiu žinoti, kas tai yra, už ką stovi organizacija, kad galėčiau tai parduoti taip, kaip ir sakom savo žinutėse. Tai man būtent vertybinis pagrindas yra labai svarbus. Žinau, kad karjeros pradžioje tai dažniausiai renkamės finansinius pasiūlymus, šokinėjam per pozicijas, bet jau pasiekus šiokią tokią brandą, tai ir mano tas patyrimas renkantis darbdavį, kad neatsibostų, kad tas vadovas nenervintų, tai rinktis vertybiškai. Nes kai ateini dirbti dėl kažko kito, ne dėl vadovo gražių žodžių, tai visai kitaip dirbasi. Aš taip turiu tokį net pabaigsiu pasakymą, kad dirbti Ignitis grupėje tai yra toks biški cheat codas, nes mes dirbam dėl Lietuvos, tai toks ir tau negaila nieko, negaila laiko, negaila idėjų, negaila ten kažkokių vakarų kartais paaukotų, nes fainai yra tai daryti. Tai kai matai, dėl ko darai ir tau fainai, tai čia yra geriausias darbdavys. Prasminga.
stengtis ir tobulėti, padaryti daugiau tada negu prašo ir nesijausti, kad tu kažką persistengi ar per daug davei. Gerai, Ieva, tada įmonės mažesnės, žmonės, kurie neturi net personalo, komandos tokios, kuri rūpinasi, nežinau, kultūra, žmonėmis, tie HR partneriai vadinami, kurie sprendžia kažkokias problemas, matuoja, kaip žmonės jaučiasi, bet galbūt klauso įmonės, nežinau, vadovai, kolegos, kur įmonė jau išaugusi, jau reikia kažką daryti, jau turi kažkokią susiformavusią kultūrą, bet niekur nėra susisteminta. Kaip pamatuoti, nuo ko pradėti? Ar iš karto samdyti profesionalų specialistą, kad patiem neieškoti, ar tiesiog kažkokią apklausą geriau pasidaryti ir žiūrėti, kągi apie mus iš tikrųjų sako tie darbuotojai? Tai žinoti, ką sako darbuotojai ir ką mano darbuotojai, turbūt reikia nesvarbu, ar čia yra 20 žmonių įmonė ar 200, tai čia būtina žinoti ir sekti tą pulsą. O ar reikia samdyti specialistą ar nereikia, tai ir priklauso nuo organizacijos. Ar organizacija planuoja augti, tai yra samdyti didelės imtis darbuotojų ir neplanuoja. Jeigu per metus planuojat pasamdyti iki 10 darbuotojų, tai sakyčiau, tikrai nereikia. Nebent tai yra kažkokios unikalios specialybės, ten visiškai vienetinės pasaulyje, bet tada dirbsit su headhunteriais ir jos pasimsit. Tai mes kalbam jau medžiotojais. Talentų medžiotojai. Tai va būtent tą reikia ir įsivertinti, nes aš pati esu gavus tokių asmeniškai per LinkedIną paklausimų, Ieva, padėk, mums čia reikia darbdavio įvaizdžio, mes čia samdysim, kiek samdysit 7. 7 gali ir patys vadovai per LinkedIną susiras, bus daug pigiau ir daug efektyviau, nes kartais tikrai nereikia. Gerai, paskutinis tada patarimas. Patarimas, palinkėjimas, kažkokio vieną, nežinau, piliulę, vieną gerą receptą išrašyti. Koks jis būtų? Aš galvoju, čia labai karčiai viską. Klipo nereikia, specialistų nereikia, tai dabar ta piliulė apsirašyti darbdavio vertės pasiūlymą su proof pointais. Įrodymais. Su įrodymais, pagrindžiant kiekvieną tą punktą, kokius įrodymus turit savo tam vertės pasiūlymą. Tai ir užsidėt kur nors taip aiškiai ir nenukrypt. Labai geras patarimas. Mano tada baigiamasis žodis, kad darbdavio įvaizdis, net jeigu jūs neturite specialisto, kuris to rūpinasi, jūs vis tiek turite tam tikrą darbdavio įvaizdį, kurį apie jūs kalba jūsų žmonės. Tai pasimatuoti, sužinoti jį visada pravartu, nes geras darbdavio įvaizdis padeda mažinti kaitą, pritraukti gerų talentų, kurie padeda pasiekti greičiau, lengviau ir geriau organizacijos tikslų. Tai ačiū labai, Ieva, kad buvai su mumis. Ačiū tau. Iki.